Sveiki, aš Martynas Pocius. Aš ir kitą Štreimikytę. Aš Marijonas Petravičius. Kuo greičiau, kuo greičiau! Birželio 8, 15.22 dienomis. Ateikite ir atvažiuokite į Kėdainių areną. Nekenčiu, kai po būdų pasiemą ką. Nekenčiu! Palaikykite Lietuvos moterų krepšinio rinktinę. Atrankoje Europos čempionatą. Mes už Lietuvą! Lietuvos krepšinio federacija ir sportinės aprangos gamintojas Nike tęsia jau daugiau nei 15 metų trunkančią draugystę. Ketvirtadienį Vilniuje šiuolaikinio dizaino galerijoje buvo pristatytos naujo dizaino Lietuvos rinktinių aprangos, o improvizuotų podiumų žengė vieni geriausių Lietuvos krepšininkų. Nėra nusimokę šortai rungtynių metu niekada? Nu, aš tikiuosi, kad visada pasirūpino komentatoriai tokią aprangą, kad turi būti. Šiaip, aišku, aš nemėgėjęs ilgų šortų iki žemiau. Dabar ilgi tau? Gimsi trumpesnius? Čia pats tas. Čia pats tas. Va, tai, nežinau, aišku, svarbiausia, patogumas. Nu, sunku dabar prisiminti pačią pradžią, bet, pamenu, kažkada tai buvo kažkokių Lietuvos kompanijų audiniai, sakykime, gaminiai, buvo kopijos, ar tai Adidas, ar tai Nike, ar tai dar kažkieno. Tai. Bet dabar komandos turėdavo kiek nori reiškia marškinėlių, ar reikėdavo po rungtynių įsiplauti, gal rungtynėms su atvažiais? Nu, einame aikštelę, nesikeisdom, nesidalindom, visiems užtekdavo, bet pasakyt, kad kaip dabar mes per pertraukas kaitaliaudavom maikutės, su prakaituodavau, to aišku nebūdavau. Na, kas pirmiausia, jeigu mes kalbam šiandien apie Nike, kas daro juos lyderius krepšinėje, tai be abejo, nes pirmoji eilė išskirčiau batus, nes daug yra kitų kompanijų, kurios galbūt norėtų įsiveržti krepšinio rinką, bet patys žaidėjai visada renkasi Nike daugumoje, nes tai yra be abejo, nes išskirtinė avalynė darantė jos favoritai mūsų šokai. Naujomis aprangomis pasipuoš ne tik vyrų, bet ir moterų, bei merginų ir vaikinų įvairaus amžiaus rinktinės. We are few, we are small, but we are united by one reason, one cause. It makes our hearts beat faster, our fuel, our reason, our power. That's what moves the country forward. It shows the world who we are. And we are Lithuania.